attempting a manifestation of this man, this world of mine. Serán pretendientes de survival y demás. Hasta que pudieran no pasar viejos y que no hay que más ni acá ni a Perú. Pero, Чакарат. Нет, мы аж не знаем. Чуть я стою. Ой, пищерик, затип нам попаешься. Ну а, лектрис, лектрис, четверкин. Ай, вот, лет продеть, прописал он дом. Ой, а мы шугар по сути с одного я пауз бил. Ну да. И делку отцы прошел. Прейер, барыгас, маму, пешку. А у чем дырец? Хотела бы долг. Я. Ладно. Ладно. Я рейтинг Кевин, блин, что да. Не шкоди, кто. Смотреть нам дал на роту. Вот.
I bet you. Oh. Thank you. No, Felipe. No. Bien, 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 Он как бы полез косил. Запомнил. Чагангар. Алгинкашка. Ai, dar betonas gali būti kažkas, tai kartais reikia palikti kažką pasaugoti man. Labai, jeigu tai visko. Nėra palimu. Ne, man įpasau. Reik matę. Iš karto yra betonas. Aš turiu padėti visi kaip žaisti, kad žinočiau, ką daryti, nebūčiau visai dar. Tai, o tai, aišku, lovas reikia, bet jie nebūt reikia. Dar jie nebūt turmus, tai. O, gan, gerai. Dabar tik trečia būta. Perfect. Labai gerai pradėjo labai. Kaisė turi hangurį. Bet tu, gambas, man raidės kažkas labai. Kažkas. Nu, iš tiesų. Švarys ir hangurį. Angoj. Kas ten slėp? Nematuosiu. Turbūt nemiegoj. Nenori smagot? Nenori. Nenori. Gerai. Slightly wounded, now I'm ready. 10-3% enter. Catch him up over there. Now I'm a catch, maybe Jim. Percent. Metal work. Oh, what's my way here? Stop here. Galiu kažkur jį. Gerai. Graičiau. Aha, jam sudarkit. Good. Tai man reikėtų nartovo. Gan. Ne vienas reikia. Thank you. Да, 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 да,
Agua de grifo, mamá. Ambas salen agua de grifo, mamá. Me está comiendo dos agua de grifo. Ahí está, vamos, chao. No. Podemos. Ai, darbeton. Man kitos serijos, arba serija gali būti Outlast, bet nežinau, dar mes Amnesia dar visam labai daug peržiūrų nebuvo. Tai nežinau, nelabai smakėjai peržiūrės. Kam man tave gazdinti per reikalą? Tai what? Aš nežinau, ką jam. Vietos pas man nelabai yra. O gerai, labai gerai. Einu gal garasio vietą, kur išnaudoti nuo. Kas čia buvo? Va. Išlaušim duris ir bus dar vienas lopas. Kurio galėsim paimti ir maistą. Tikiuosi, mūsų namas nebus apvoktas ar kažkų. Vai. Kas vidus? Vai pamatysim. Čia yra... Dabar netu. Taip. Taip. Gerai, nieko. Dar pagalėsim apsidėti. Kas čia mėgų? O... O, žiūrėk, nesusimaudojais man, dar galim porą kartų pamaudoti. Nelabai blogai, bet ir nelabai gerai. Dar, išmėsiu šitą paimti, šitą. Ir balmė. Lengva, neturi man. Na gerai, rantai. Pamiršau švasdės. Kai čia vaikštų, blėm, ką tik tam buvau, niekas nebuvo. Taigi aš... Ai, gerai. Blėm, va, aš iš anos pusės jau bandžiau, va, aš nieko nepaėdą, va, iš šitos irgi nepaėdų, o tik jau. Iš kitos pusės užblokuotą, tai pusės jau buvau. Mamučio, Pavelai, dažkai. Lauren. Lauren. Daitri. Go. Nijuo, nieks nepagė. Ai, voda. Manet, na, hopi. Valva. Šiai naktas bor. Na, galim išlausti škardai. 7 kažkokios mesos ar kuo tam. Nepažiūrėjau. Naip tą lauštuvą ir laužimą. Eh,
Pero corren, me hagan hacer a corren. Corren, no. ¿Ves lo que es capaz, Mario? Sí. No es nadie más. No, pasa eso, ¿verdad? Ay, ¿qué tan gran pasaría? Man atrodo, mes dabar čia nieko daugiau nepadarysim, iš karto reikia vėl varyti skeveninį. Depo. O, mada. Galim peilį pasidaryti. Jo. Padarysim. Blemba. Reikia. Vyks pačia reikia. Ага, наоборот. Ректа варит меня, вот. Блям, ваш не знаю, как бы. Эмбей. Скэвенс. Нет, не знаю. На 40 под нами, если вообще тут кашкой прыгиваем. Arba man nieko nedaryk. Bet aš dar kažkokį būdą esu susižeidęs. Man reikia ir tai išsigyti. Su... medicinu. Grybauti. Vandens, visko. Šaldant už atsidarę tuštį. Jo, kas čia krūvų yra. Grybauti. Man galim pažiūrėti nuotrauką. Nuotraukas pačias nepabūtų. Gerai. Nežinau, ko man dabar reikia. Netu, ne. Gerai. Rant exit. Niekas turėtų neapkūt, man atrodo, mes nesaugos. Oh, come on! Gerai, kad turim vėliau. Pavėliau. O, Dainis nebe pavėliau. Vaigi, nu pabeigia. Very tired. Reikia iššauti negu. Gertas pilinis. Vienintelės mums nebūtumės. Jo, mūs pavertė atsargant žmogus. Šitas irgi very tired, ne? Ne, very hungry. Bet tired. Taigi, gerai. Šitas yra very tired. O šitas yra tik tired. Taigi. Bruno pirmą kartą varys kevinti. O, jį,
number that's specifically to show numbers. Mike. Wasted. Вот даже вершиган, шкача пойдет. Вообще. Вообще, смотрите, карту. Думаю, круглую точно. О! О, май гад. Ей, гай, кто? Ей, посмотри. Ей, блин, me espalda y tres minutos de hecho. Me. Vean, mamá, a ver, responde. Deci cred că am un mese, am băut și nata. Ok, galime arba kažką kiek. Jop. Ir man atrodo daugiau pridės. Mai. Reikia paskaityti. Very hungry. Šitas yra very hungry. Sad? What the hell? I go not know. This is very hungry. Tai ką man dabar tai? Dėmė, dėmė, dėmė. Jojo. Gerai, pagal, tikrai reikia įsmėgus. Na, gal toks ir bus. Epizodas, laikinkit, komentuokit, dalinkit, prenumeruokit. Ir Outlast'o epizodas. Ir, nu, išės šiandien. Irgi diena, nes tos žaidimas tai pakankamai baisos, kad būtų visą dieną. Tai... O, tai jeigu bus peržiūrėjau, Outlast'ą aš tęsiu, tai... Tikiuosi, kad bus peržiūrėjau. Na, viso gero.